Štai kokia ta mūsų vasarėlė, kur pažersi vien tik žolinėlė. Į saulutę žiūri linksmos gėlės, o vėjelis toks švelnus. La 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 la. Smagu po mišką palakstyti, ten šokoja žaliosios varlytės, ten gali drugelį margą vytis, žolinėliuose pažau. Vasaros daina dar nenutrūko, kelias mūsų į miškelį suka, gal tenai sutiksime ežiuką, ar zuikutį po eglę. La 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 la. Visi saulutėje įdegę, miškas mus vilioja, uogų kekėm, mes pirmi jų paragauti lekėm, vasarėlė taip dosni.